Vilniaus centre iš Neries antradienį ištrauktas mirusio jaunuolio kūnas. Priešgaisrinės apsaugos ir gelbėjimo departamente LRytas sužinojo, kad antradienį nuo 10 val. Ryto Vilniaus ugniagesiai policijos prašymu tikrino Neries vagą. Plaukdami upę gelbėtojai netoli žaliojo tilto pastebėjo žmogaus kūną. Kūną ištraukus į krantą įtarta, kad tai gali būti porą dienų ieškota 17-metis.